susitikime, dar kartelį sveikinu su šventomu kalėdom, mūsų viešpaties užgimimu ir angelai gieda giesmę, kurią mes taip labai paprastai cituojame per kalėdas. Bet giesmė labai reikšminga. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė jo mylimiems žmonėms. Žinote, senovės graikijoje buvo toks įsivaizdavimas, kad yra mūsų pasaulis, yra antipodų pasaulis. Ir kad toksai pat, kad ten žmonės vaikšto aukštyn kojom, kas šitame pasaulyje balta, ten juoda, kas čia juoda, ten balta, viskas taip pat, tai atvirkščiai. Ir mes su šiais angelų angelų žodžiais, jų neišgirsdami, mes gyvename atvirkščiai negu tiem žmonėms. Mes dažniausiai padarome į gyvenimą tokį, ramybė Dievui aukštybėse, o žemėje garbė žmonėms. Ir mes mūsų senasis Adomas norėtų, kad Dievas, kuris sukūrė pasaulį ramiai gyventų kažkur tenai, o visa garbė atitektų mums. Tai mes gyvename tokiame pasaulyje, kur matome, kad valstybės konkuruoja, kuri galingesnė, kurių atominiai ginklai galingesni, kurių ekonominis augimas yra didesnis, kurie tenai Marsą nuskrenda į Mėnulį ar dar kažkur. Kas daugiau gyventojų turi, kas kieno nori pastatai gražesni, dar didesnį greitas ir didesnį greitas. Ir kas iš to? Mes turime senąją pasaulio pavyzdžius. Prisimename Babilono chaldėjų sostinę. Nenugalimą miestą. Kas iš jo vyko griuvėsiai? Prisiminkime Ninevę, Asirijos sostinę. Ir turime apie Ninevę labai daug liudijimų, rašytinių liudijimų. Ir vaizdinių liudijimų. O tikrai galingas miestas ir Asirija galingai imperija. Visi jų bijo. Visi. Ir vienintelis geras dalykas apie Ninevę, tai yra, ką mes žinome, tai kaip Jona pasakė, kad jums dabar galas už jūsų nuodėmės, tai tuomet daugiau mato, daugiau nieko. Jeigu tai matome iš griuvėsių, tai kaip jie vaizdavo už šitas teritorijas, išniekintus vergus, arba kai viena iš galingiausių įtvirtintų žydų miestų užėmė, ir pavaizduoti žydų kareiviai pasmeigti iečių iškelti. Tai buvo galingai, buvo šventyklos, bibliotekos, mokslininkai, turtų. Ir paskui atėjo Babilonas su kadais, viską nušalo, nieko. Liko tik tai darbas ar galvojimas. Mūsų istorija yra žlugusių imperijų, pilių, galybių istorija. Tai mums akivaizdžiai, mūsų pačių žmogiška patirtis sako, kad visa virsta į dulkes. Ir tie, kurie manęs esantys dievai, jie patirtų darbai, štai visa pasaulio dulkė. Štai mums kiekvieno dievų žodžiai labai brangūs yra. Ir mes turėtume juos išgirsti, kam galėtume būti duota Dievui. O ką mes iš Dievo turėtume pasiimti, ką jis mums dovanoja? Ramybę. Jeigu sukeičiame vietoj Dievo, mes neturime nei garbės, mes nešiojame nuodėmės Dievo. Ir mes niekada neturėsime ramybės nei šiame gyvenime, nei nusimanyme. O ką Dievo žodis visuomet išpildo, visa Biblija yra pranašysčių išpildymas. Ir mes šiandien gyvename dėl to, kad Dievas yra pažadėjęs. Jis pasakė ant kryžiaus, štai aš atiduodu savo gyvenimą, savo tėvystę,
vyksta už tave. Ir aš esu su jumis paslėptas dabar ir gyvenimas ateityje. Gyvenimas. Aš gyvenau labai kažkokiu, kad jūs taptumėte panašus į mane. Būtumėte panašus Dievo pažadas. Ir jis visiškai kitoks nuo tokių žmogaus pažadai. Žinote, mes nežinome ir posakis, nežinau, visose Lietuvos kraštuose, kuris buvo to pradėje, tai kad nežinome žmogaus sakys. Pažadėsi, padėšysi, neteisėsi, negriešysi, žinote. Ir pažadėsi, tai paklosi, tam kartu neteisėsi, tai čia nebūtų. Čia žmonių yra kokie išvys. Dievo, visi pažadai yra tai. Ir dėl tavo gyvenimo, Dievo visi pažadai yra. Ir kai jisai pasako, kad jis dangiškasis tėvas, kad tavo visi, to, ko tu pats nežinai, kas save ir pati, tavo visi plaukai, kad jūs susiryčiau, kad Dievas taip tave pažins. Ir Dievas iš savo aukštų nužengė tave apkartą, štamsybį išvesti, pasivesti pas save ir gyventi, ir jau dabar, jau dabar sutarė, ir jau dabar tau, dovanoti ramybę, nes taip yra pažinimo. Viskas, nuodėmės atleistos. Amžinybė, tu gyvensi amžinai. Dievas tave myli. Ir gyvenimo džiaugsmuose, mažuose ir dideliuose sunkumuose tas pats Dievas, kuris yra visatos kūrėjas. Ir tavo gyvenimas yra su tavimi. Nes jis yra atėjo gimti Betliejuje, kad tu su tavimi. Taigi, ramybė, Dievo pirmiam žmonėm. O kaip mes jau galime darbinti? Kaip tas garbė Dievui aukštybės? Didžiausia garbė Dievui, tai mes jau pasitikime. Ir didžiausia garbė Dievui parodome, kai darome tai, ką vienas padarė. Jei netikėtų Dievą, bet ką kaip jis daro? Sakė, eime, eime pasižiūrėti. Jie vienas kitą ragina, žiūrėkite, kas bus. Kad mes ne tik išsakytų, bet iš tiesų kiekvienas krikščionis savo gyvenimą ragina kitą krikščionį. Ragina ir ne krikščionis. Eime, eime pas Kristų. Ten yra pažadas, ten yra tavo vardas, ten yra tavo karalystė, tavo žmonė. Dėkite ir netikėkite. Nes dabar malonės laikas, dabar išganimo diena, dabar laikas kada tau, kada tu gali sugrįžti, dabar laikas kada gali grėžtis malonė, dabar laikas kada gali susitaikyti su Dievu, dabar laikas kada gali jau žodį skaityti, girdėti, priimti, dabar laikas kada išmokti gyventi ramybėje. Ir aš kviečiu jūs, kad mes drauge bėgtume, pas Kristų savo širdis keldama pas jį. Neleistume Dievo žodžiai dėl turi skambėti, Dievo žodžiai šventajame rašte, įveikimuose patikėti. Neleistume mūsų vaikvaldžiams bereikalingai suktis, bet vaikas skirtume kažkiek vaikas, skirtume maldą, kažkiek vaikas skirtume įsiklausyti Dievą savo ir kažkiek vaikas to, kur Dievo jisai mums mano kalbaras pakviesti savo artimuosius, kad jie pažintų Kristų. Taigi, su šventom kalėdom, su Kristaus užgimimu, kadangi mes viešpats. Amen.